Nusipirkau automobiliui difuzorių. Čia vandens įsipyliau ir truputį pajudinau, apliejau visą automobilio sėdynę. Kas čia per daiktas? Au! Ieškojau Lietuvoje, kur nusipirkti gerą difuzorių automobiliui. Nėra daug tų parduotuvių, kas specializuojasi į aromaterapijos difuzorius. Susiradau Arome LT, parašiau jam laišką ir paklausiau, koks difuzorius neišsipils salone ir gaivins orą su natūraliais eteriniais aliejais. Man parekomendavo difuzorių nebulaizerį Vonivė, kuris yra labai įdomus. Nebulaizeris paprastai valdosi. Arome LT papasakojo, kad čia yra tik 2 mygtukai. Vienas reguliuoja valandas, kitas reguliuoja intensyvumą. Tai tiesiog įsijungiam. Na ir kas man aktualu, tai kad yra tvirtas metalinis korpusas ir kad svarbiausia neišsipiltų salone nuo važiuojančio automobilio, arba jeigu pavyzdžiui, nuslystų kažkur tai, nuriedėtų, jisai po sėdynę, vis tiek niekas neišbėga, sėdynės sausos, tiesiog jį pastatai atgal į vietą. Aš dažniausiai deduosiu į cup holderį ir viskas. O kaip įsidėti eterinį aliejų, tai yra labai paprasta. Įsitraukia tokia bankutė, kuri užsispaudžia su guma. Mato, ten yra tokia guma. Čia galim prasiskiesti eterinį aliejų arba įsidėti tiesiog naują buteliuką mėgstamo eterinio aliejų. Aš mėgstu citriną. Iš ryto, kad atsikelčiau, prabuščiau, arba citrusinius vaisius, kažkokius greipfrutus. Čia jau kaip kam patinka. Jisai prisispaudžia prie gumos, įsistato į aliumininį korpusą, kuris yra neužmušamas. Gali pervažiuoti turbūt ir su mašina, jam nieko neatsitiks. Užsandarinam, paspaudžiam mygtuką ir mėgaujamės kvapais automobilį. Difuzorius yra pakraunamas. Kraunasi labai paprastai su USB-C laidu, tiesiog automobilyje. Aš jį pakroviau per naktį ir jis tarnauja man jau ilgai, apie savaitę, ir veikia puikiai.